sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Topo centras – didžiausias namų elektronikos prekybos tinklas Lietuvoje. Net 33 parduotuvės, daugiau nei 100 000 prekių. Visame pasaulyje pripažinti prekių ženklai. Topo centras. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Vytis – daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgal jėgos. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Futbolo radijas Radio Centras. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazybas. Top sport. Stalo lošimai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Topo centras – didžiausias namų elektronikos prekybos tinklas Lietuvoje. Net 33 parduotuvės, daugiau nei 100 000 prekių. Visame pasaulyje pripažinti prekių ženklai. Topo centras. Bronzos medalius Spindysis artėja prie Vilkaviškio. Top sport futzalo lygos mažajame finale Vilkaviškio Bruklinas priima Akmenės kraštą.
Mažo Suvalkijos miestelio komanda iki istorinio pasiekimo liko vos viena pergalė. Bet tas paskutinis žingsnis bus pats sunkiausias. Ir šiandien jūsų dėmesio atsakomosios mažojo finalo rungtynės Vilkaviškio sporto ir pramogų centre. Thank you.
čempionato eigoje. Ir dabar akistata, pozicinė ataka. Atakuoja toliau pozicinėje atakoje Bruklinas. Tokios atsargios žvalgybinės minutės. Bruklinas su kamuoliu. Robertas Šaitas. Oi, koks galingas šūvis įvirpsta. Čia Maikolas iššovė iš dešiniojo krašto. Ir Bruklino komanda vėl pozicinėje atakoje. Minutės sužaistos šios dienos rungtynėse. Ir jau Jokmenė vėl kubo varžovo vartų link. Pavojinga situacija, kaip gabaradamas Veraitis. Ir išleido kamuolį ir čia varžovas kaip gudriai užsiėmė poziciją, kad privertė vartų linką desperatiškai šokti ir traukti į kamuolį beveik nuo vartų linijų. Nulis šventėje pergalė Bruklinas. Na ir kitame finale, didžiajame finale, Kauno Žalgiris taip pat praėjusį šeštadienį 4-0 sutriuškino išvykoje Jonavos Vikingus. Ir šiandien žalgiriečiai žais taip pat antrasis rungtynės mače dėl aukso. Čia Žalgiris pirmauja serijoje 1-0. Ir taip pat kaip ir mūsų mače, mūsų serijoje taip pat 1-0. Šiek tiek
techninių problemų, bet tikimės galėsite stebėti šias rungtynes. Benas Buzevičius žengė į aikštę Bruklino sudėtyje. Thank you.
Naujoji Akmenė vėl organizuoja savo ataką, standartinė situacija. Ir apsigynė Brooklynas. Audrius Brokas smūgis į vartus, tolimas jo šūvis. Thank you.
Kampinį matysime prie Naujosios Akmenės komandos vartų. Gintaras Čibirka čia įžaidė kamuolį. Gustavo dabar šiek tiek statinėje padėtyje ir bando išsivaduoti iš varžovų globos. Atidžiai prieš jį ginasi Maikolas. Naujosios Akmenės ekipos kolumbietis. Čia vėl šių legionierių akistata ir kaip priverčia dabar Akmenė spausdama atsitraukti Brukliną ir netgi atsisveikinti su kamuoliu. Dabar privertė svečiai. Kol kas jie kontroliuoja situaciją šiuose rungtynėse. Minutė 22 sekundės lieka iki pertraukos. Gintaras Repšas siunčia toli kamuolį į priekį. Na ir bandys kuo ilgiau pakontroliuoti kamuolį Akmenės salės futbolininkai, bet čia pat kita dvikova ir pražangos nėra. Tyli arbitro švilpukas, na matyti kamuolį vis dėlto sužaidė varžovai. Na visiškai kamuolio kontrolė priklauso svečiams. Na, turbūt neveltui jie žadėjo pademonstruoti kitokį savo veidą ir mažiau tokio rizikingo atakuojančio futbolo, o daugiau racionalaus ir protingo kamuolio kontroliavimo. Na, rezultatas šviesnantie kol kas jų naudai. Sekundė iki pirmojo kėlinio pabaigos. Smūgis į vartus blokuoja šeimininkų bandymą svečiai. Ir čia pat pražanga. Sekundžių. Ir minutės pertraukėlės prašo rungtynių dalyviai.
sugrįžta ekipos į aikštę ir netrukus pratęs pirmąjį kėlinį, iki kurio pabaigos lieka vos kelios akimirkos. Akmenės kraštas su kamuoliu. Ir nebeaštrina situacijos Akmenės kraštas. Dar 8 sekundės paskutiniai Bruklino atakai ir gerai priima kamuolį prie varžovų vartų. Čia Gustavo, jo klaidinimų judesių serija. 2 sekundės ir kampinis prie svečių vartų. Perdavimas į baudos aikštelę ir Aidis Irenas skelbianti apie pirmojo kėlinio pabaigą mažajame finale. Kol kas priekyje naujosios Akmenės kraštas, na ir tai yra atsakomosios rungtynės, kol kas serijoje priekyje Vilkaviškio Bruklinas ir antrajame kelinėje lauksime nemažiau atkuklaus mūšio. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Topo centras – didžiausias namų elektronikos prekybos tinklas Lietuvoje. Net 33 parduotuvės, daugiau nei 100 tūkstančių prekių. Visame pasaulyje pripažinti prekių ženklai. Topo centras. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Vytis – daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Nuobodą tu! Pastatėmės televiziją, nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado bitės televizija namams GO 3. Pabandom iš naujo. Su bitės televizija namams GO 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgau jėgos! Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus.
tik lyta. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Futbolo radijas radio centras. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesveikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Topo centras – didžiausias namų elektronikos prekybos tinklas Lietuvoje. Net 33 parduotuvės, daugiau nei 100 tūkstančių prekių. Visame pasaulyje pripažinti prekių ženklai. Topo centras. Thank you.
Grįžtame į Vilkaviškį ir čia tęsiasi mažasis finalas. Mūšis dėl bronzos medalių, atsakomosios rungtynės tarp Vilkaviškio Bruklino ir Akmenės krašto. Po pirmojo kėlinio priekyje svečiai 1-0. Na ir tai reikštų, jog šioje serijoje prireiks trečiųjų rungtynių. Žinoma, dar visas antras kėlinys priekyje, bet pagal tai, kaip klostėsi pirmoji dalis, turbūt tikėtina, jog gali prireikti dar vieno mačio, papildomo mačio. Na, dėl to mums ir galiams tik įdomiau. Na, o be abejo, ekipos nebūtinai masto taip pat. Visų pirma, kalbu, aišku, apie Vilkaviškio Brukliną, kuris įtikinamai laimėjo pirmasis rungtynės naujojoje Akmenėje. 3-0 baigėsi tos rungtynės svečių naudai. Na, o dabar atvirkštinis scenarius. Vilkaviškio sporto ir pramogų rūmuose kol kas karaliauja svečiai iš naujosios Akmenės. Netrukus Kaune prasidės ir didžiojo finalo antrosios rungtynės. Ir juose Kauno Žalgiris priims Jonavos Vikingus. Tai taip pat antrasis serijos mačas. Ir pirmąją dvikovą laimėjo Kauno Žalgiris 4-0. Tad žalgiriečiai taip pat turi šansą dar sykį rodyti pranašumą prieš Jonavos Vikingus. Šios dienos rungtynėms Vilkaviškyje teisėjauja Mantas Pomeckis, jam talkina Mantas Ličkus ir Danielis Stukas, rungtynių inspektorius Vitalijus Kazlauskas. Pristabdė dabar antrojo kėlinio eigą rungtynių arbitrai, profilaktiniai jų pašnekėsiai su dalyviais. Ant parketo čia atsidūrė Andersonas. Mes dėl to sutrinkė rankomis ir atsiprašė vienas kito Andersenas bei Akmenės krašto legionierius iš Kolumbijos Maikolas. Ir vilkaviškiečiai tęsia savo taką. Rodrigo Ribeiro lietai sėlina dešiniuoju kraštu. Prieš jį Robertas Šaitas, legionierius iš Brazilijos, ir apsigina. Robertas Šaitas beje prieš mažojo finalo pradžią labai gražiai lietuviškai prabilo šis Akmenės krašto legionierius, pakvietė į rungtynes lietuviškai ir pažadėjo atkaklę kovą į pirmąjį mačą. Savo sirgalius taip viliojo, sakykim taip, Akmenės kraštas, deja nepavyko tose rungtynėse Akmenės krašto ekipai pasirodyti deramai, na bet dabar buvo davę pažadą atsirevanšuoti prieš išvyką į Vilkaviškį, na ir kol kas laikosi savo žodžio svečiai iš naujosios Akmenės. Apsigina Akmenės futbolininkai. Ir tolimas smūgis. Na, nusprendė nesuartėti su varžovo vartininku dabar Maikolas ir iš toli smūgiavo, bet kontroliavo padėtį Vilkaviškio ekipos vartų sargas ir su šiuo smūgiu susitvarkė. Vėl mezga savo derinuką svečiai. Robertas Šaitas. Wellingtonas gražina kamuolį savo vartininkui Gintarui Repšui. Ir vėl Šaitas kombinuoja su komandos draugu savo aikštės pusėje. Na, ištraukia taip Bruklino žaidėjus į varžovo aikštės pusę Akmenės kraštas ir gan sėkmingai kontratakuoja. Tiesa, šįsik tokios fizinės jėgos, fizinės kovos gynyboje pasiūlė Vilkaviškio komandos žaidėjai ir laimėjo tą dvikovą. Dabar keitimų serija svečių gretose. Aivaras Bagočius, 23-asis numeris
dabar gynybos priekyje. Taip pat ir Beliau 69-asis pasirodė aikštėje. Tomas Alamanaičius 21-asis. Visą ketvertą pakeitė svečiai. Taip pat ir Donatas Morkis, komandos kapitonas, žengė į aikštę. Na, o čia toks klastingas šūvis. Galėjo Audrius Brokas prabėgnumas, žinoma, jau labai techniškai reikėjo sužaisti toje situacijoje, bet Audrius Brokas savo karjeros, sportinės karjeros aukščiausiame taške mūždavo dar ir netokius gražius įvarčius, tiesa, didžiajame futbole. Bet šiaip tai yra buvęs, sakykim taip, snaiperis ir mušti įvarčius jis moka, pasižymė, yra fizinio parengtimo gero ir taip pat ir gera, sakykim taip, kova dėl kamuolio, gebėjimų užsiimti poziciją, visa tai yra jo dona. Audrius Brokas dabar būtent ir gražina kamuolį iš už šoninės linijos. Gustavo lietai sėlina varžovo aikštės pusės link, čia pat Benas Buzevičius, penktasis numeris. Ir Deividas Karpavičius pasirodė septintasis numeris Bruklino sudėtėje. Čia Audrius Brokas tarp dviejų varžovų. Na, galingai atrodo sudėtas Audrius Brokas, bet užtaikė ant dar galingesnio Donato Morkio. Du tokie rimti vyrai. Spaudžia varžovus Bruklino ekipa. Na, ko gero, nieko kito ir nelieka. Čia Aivarui Bagočiui nuslydo kamuolys nuo pėdos. Galėjo iššauti pavojingai šis akmenės žaidėjas. Bagočius taip pat mušęs ne vieną įvartį šio sezono futzalo lygos čempionate. Na ir taip pat praeitie buvęs pakankamai neprastas aukščiausios lygos didžiojo futbolo žaidėjas. Beliau nepavyko surengti reido. Karpavičius apsigynė toje situacijoje, beje, Deividas Karpavičius mušė įvartį mažajame finale, pirmajame mače. Antrąjį įvartį po Audriaus Broko perdavimo pelnė Deividas Karpavičius. Dabar į greitą ataką leidžiasi Beliau ir rodo arbitrams, kad varžovų vartininkas lietė kamuolį po smūgio. Tad turėtų būti skirtas kampinis, bet arbitrai matė šią situaciją geriau ir nusprendė, kad smūgis nuo vartų turėtų būti paskirtas. Deividas Karpavičius vėl prie kamuolio ir Beliau pokalbis su rungtynių teisėjais. Paprašo turbūt dirbti savo darbą Brazilą rungtynių arbitrai. Paliko teisėjavimą mums, o pats žaisk ir siek revanšo mažajame finale. Maždaug taip turbūt pasakė tik angliškai, ko gero, rungtynių arbitras. Na, nesu tikras, ar Beliau labai gerai moka anglų kalbą. Ką moka, tai portugalų kalbą, kurią ir kalba brazilai. Audrius Brokas iš toli, štai kaip galingai. Į patį vartų vidurį šiek tiek gal ir net ir pasisekė akmenės komandos vartininkui. Nes jei kampa būtų liekusi tokia raketa, galbūt ir kamuolys būtų suspurdėjęs vartų tinkle. Buzevičius nupjauna dabar varžovą, bet leidžia tęsti ataką arbitrai. Na, teisingai pasielgė čia rungtynių teisėjai, nes būtų nutraukta pavojinga ataka. O dabar geltona kortelė Benui Buzevičiui parodyta už prieš tai buvusį epizodą. Na, bereikalinga ta kortelė, nes negynyboje, negelbėdama savo ekipą nuo įvarčio, polime ir ne pačioje, sakykim, tai būtiniausioje situacijoje užsidirba įspėjimą Benas Buzevičius. Buzevičius dabar su kamuoliu. Perveda vėl į kairį į flangą. Ir čia vienas pats Gustavo klaidina savo oponentą ir jau tik čiuoždamas varžovas po kojomis išmuša brazilui kamuolį. Vėl Gustavo su kamuoliu. Na, akivaizdžiai, antrajame kelinėje jau perėmė iniciatyvą Vilkaviškio Bruklinas ir turbūt matysime netrukus akmenės krašto vartus šturmą. Audrius Brokas neturėjo ką pasakyti savo auklėtinius, be abejo, Vilkaviškio komandos vyriausiasis treneris Mindaugas Grigalevičius.
pats buvęs žinomas A lygos žaidėjas, tiek salės, tiek lauko futbolo, daugkartinis beje Lietuvos čempionas, FBK Kauno sudėtyje, na ir buvęs, sakykime taip, vienas iš geriausių Lietuvos polėjų savo metu didžiojo futbolo A lygoje. Robertas Šaitas, vėliau rytinėje kamuolį savo aikštės pusėje svečiai. Jiems skubėti tikrai nėra kur. Wellingtonas. Priminsiu, skaičiuojamos tik pergalės. Įvarčių skirtumas visiškai nesvarbus, tad jeigu pavyktų atsirevanšuoti Akmenės komandai už pralaimėjimą 0-3, kad ir tokių minimalių pranašumų, pavyzdžiui, kaip yra dabar, 1-0, tuomet būtų komandos turėtų po vieną pergalę ir būtų žaidžiamos papildomos rungtynės. Kaip žinia, ankstesniuose etapuose šiek tiek kitokia sistema veikia. Sunkiai skynėsi kelią savo šito mažo finalo link abi ekipos, na turbūt taip ir pridera, nes Brooklynui apskritai tai yra aukščiausias pasiekimas trumpoje komandos istorijoje. Pernai jie finišavo penkti reguliariajame sezone ir iškrito ketvirtfinalyje. Na, o šiemet reguliariajame čempionate Brooklynas jau pasiekė ketvirtąjį laiptelį. Tiesa, labai smarkiai atsiliko, aišku, čia geltonoji kortelė rodoma Akmenės ekipai. Labai smarkiai atsiliko nuo Akmenės krašto Brooklynas reguliariajame sezone. 29 taškai, o Akmenės krašto sąskaito 40 taškų ir lygiai tiek pat surinko Jonavos Vikingai. Buvo antroje vietoje, taip kad Akmenės kraštas net galėjo ir iš karto užimti antrąją poziciją, kas suteiktų jiems ir aikštės pranašumą pusfinalį. Bet tas pusfinalis buvo pralaimėtas taip pat. Taigi Akmenės kraštas ketvirtfinalyje Hegelman komanda palaužė pirmajame mače 4-3, o antrajame 3-2 po pratesimo. Toks atkaklus mūšis. O pusfinalėje jau susitiko su mano minėtais vikingais ir būtent vikingai turėjo aikštės pranašumą prieš Akmenės kraštą. Ir vikingai, na, bet didesnio vargo galima sakyti, pirmajame mače 3-2, o antrajame net 8-1 nušlavė Akmenės kraštą. Na, galbūt per nelyg ir nesikrimto Pavlas Pikalovas, Akmenės komandos vyriausiasis treneris, nes nu, neturėjo tokių labai realių šansų peržengti Jonavos vikingų barjerą pusfinalėje Akmenė ir susitelkė kovai dėl bronzos medalių, kas būtų taip pat labai geras pasiekimas šiai ekipai. Na, vis dėlto žinot, kad Akmenėje gyvena vos porą tūkstančių turbūt gyventojų, turbūt mažiausias, ko gero, miestelis išdalyvaujančių Top Sport futzalo lygoje, na ir toks pasiekimas, aišku, būtų tikrai fantastika. Priminsiu, praėjusį sezoną vieno žingsnelio pritrūko Akmenės komanda, tiesa, tada buvo susijungusi su Šiaulių miesto klubu ir galima sakyti, kad tai buvo bendras projektas. Blokuoja Vilkaviškio ekipos legionieriaus Andersono smūgį svečiai. Karpavičius neužstrigo dabar varžovų gynyboje, suklaidino jisai Wellingtoną. Tiesa, privertė pažeisti taisyklės, jeigu neklistų varžovus Karpavičius. Taip, skiriamas baudos smūgis. Be abejo, tiesioginiam smūgiui situacija nėra labai patogi. Iš kampo ir gan tolimas atstumas. Jau labai turėtų meistriškai atlikti smūgį. Devintasis numeris Rodrigo Ribeiro. Prabėga jis. Palieka kamuolį Gustavo ir muša įvartį Brooklyno komanda. Rezultatą lygina šeimininkai. Jų džiaugsmo šokis. Čia pat ir Adamas Vieraitis atbėgęs prie savo komandos žaidėjų. Puiki standartinė situacija, kaip ir minėjau. Tiesioginiam smūgiui gal nebuvo palanki padėtis, bet sugebėjo gražiai žaisti kamuolį šeimininkai ir jie jau išlygina rezultatą 1-1. Pusiausvyra atstatyta. Na, priminsiu, kad
Savo kišenėje vieną pergalę Bruklinas jau turi. Beveik 8 minutės sužaistos antrajame kelinyje. Čia svečių atsakas ir į tinklą pataiko kamuolys, tiesa, iš kitos pusės. Gintaras Čibirka su kamuoliu, suranda jis komandos draugą, čia pat gražiai senelę sužaidžia šeimininkai. Ir jau bet kur muša kamuolį Wellingtonas. Vienas vienas atkaklios rungtynės. Na ir artėja bronzos medaliai prie Vilkaviškio miestelio, bet vėlgi viskas gali apsiversti, bet kurią akimirką. Vienas įvartis viską keičia. Pabandė perimti kamuolį svečiai. Audrius Brokas grįžta į aikštę, jis keičia Rodrigo Ribeiro. Iškart spusteli svečius šeimininkai. Žinoma, techniški Akmenės krašto žaidėjai įpratę prie tokių situacijų, bet štai skersas perdavimas ir nesustabdė jo. Vienas Akmenės žaidėjų atiduodami kamuolį dabar Bruklino futbolininkams. Vėl vienas prieš vieną savotišką izoliaciją žaidžia Vilkaviškio futbolininkai, bet nėra taip paprasta suklaidinti varžovus. O čia pat svečių atsakas. Keičiasi atakomis abie ekipos. Wellingtonas. Jo perdavimas stulpo pozicijoje žaidžiančiam Aivarui Bagočiui. Pastarasis net gulėdamas dabar iš krapšto kamuolį iš Gintaro Čibirkos kojų. Ir nepavyko Aivarui Bagočiui prasibrauti į varžovų vartų link. Na, bet pagirtinas kovingumas. Žinoma, nei viena iš komandų dabar motyvacijos netrūksta. Kaip ir sakiau, didžiausias laimėjimas kiekvieno iš šių klubų istorijoje būtų bronzos medaliai. Tiesa, Bruklinas šiemet labai sėkmingai rungtyniauja ir buvo pasiekęs futzal taurės finalą. Nežinau, ar ten buvo įteikinėjami kokios nors prabos medaliai taurės finalininkams, bet kuriuo atveju taip pat labai toli nužygiavo Vilkaviškio komanda ir ten tik Kauno Žalgiriui finale nusileido Bruklinas. Na ir jeigu jau paminėjau, kad Akmenės sunkiai skynėsi kelią atkrintamosiose varžybose, tai reikia paminėti, kad Bruklinas apskritai kūrė, sakykime taip, stebuklus ketvirtfinalyje. Teko Vilkaviškio ekipai labai pajėgus varžovas, Mažeikių VIP ir netgi žemiau finišavę Mažeikių salės futbolininkai buvo laikomi savotiškai serijos favoritais, nes ten rungtyniavo ir daug Lietuvos rinktinės buvusių žaidėjų, pakankamai žinomų vardų, labai patyrus ir susižaidusi ta komanda, bet Vilkaviškio Bruklinas kažkaip išsikrapštė iš tos sudėtingos situacijos. Priminsiu, atsilikinėjo pirmosiose rungtynėse ir sugebėjo išplėšti paskutinėmis akimirkomis lygiasias. Vėliau buvo žaidžiamas pratesimas, ten taip pat iškovota pergalė 5-4. Po to išvyka į Mažeikius sekė 2-8, pralaimėjimas labai skaudus, geras antausis ir atrodė, kad iniciatyva bent jau psichologinė perėmė Mažeikių VIP komandą, bet grįžo komandos į Vilkaviškį, na, o savo tvirtovėje parodė, kaip reikia žaisti salės futbolą Bruklino žaidėjai ir 5-1 įtikinama jų pergalė, išvedė juos į pusfinalį. Na, pusfinalyje daug šansų be abejo Bruklinas ir neturėjo, daugkartiniai Lietuvos čempionai Kauno Žalgirio salės futbolininkai juos priėmė ir 7-1 bei 11-2 tokiais triuškinamais skirtumais laimėjo žalgiriečiai, žengė į finalą
ir šiandien žaidžia su Jonavos Vikingais antrasias auksinio finalo rungtynės. Na, o mažajame finale kovą stebime mes Vilkaviškyje. Sitvirtino varžovo aikštės pusėje Bruklinas ir labai pavojingas dabar Audriaus Broko perdavimas. Ir čia pat Salamanavičius skriejo į ataką kairiuoju kraštu. Na, netrūksta tokios kietos fizinės kovos, ne visai būdingos netgi salės futbolui. Čia kiekvienas prisilietimas gali būti traktuojamas kaip pražanga. Audrius Brokas šovė iš toli. Morkis su Salamanavičium nepanikuoja Akmenės krašto žaidėjai, bet čia pat vėl Bruklino išpolis. Audrius Brokas persimeta ant kairės kojos, nelabai patogi situacija jam smūgiui. Geras Audriaus Broko perdavimas ir koks šūvis į apatinį vartų kampą. Na, tik didelių pastangų dėka Akmenės ekipos vartininkas nukreipė kamuolį kampinį. Gustavo per kojų mišką, bet praslydo kamuolys varžovų vartų link. Čia pat klaidina savo varžovus Bruklino devintasis numeris Rodrigo Ribeiro. Gintaras Repšas žaidžia patikimai. Šiek tiek bando numušti tempą svečiai. Supranta jie, kad savo sirgalių palaikomi Bruklino futbolininkai tikrai nusiteikia neišleisti jų iš šios arenos be nuostolių. Trauktis Vilkaviškio komanda dar lyg ir turi kur, bet be abejo nenorėtų pabaigti sezono varžovų tvirtovėje naujosios Akmenės naujajame sveikatingumo ir sporto centre. Ten jau, ko gero, varžybų favoritais būtų laikoma Akmenės komanda. Devintasis numeris Stevenas Maikolas ir smūgis į vartus. Čia tenka paplušėti dabar jau Bruklino vartų sargui. Berods Šaitas ten gal ir ieškojo komandos draugo, gali būti ir taip. Tokiu pusiau smūgiu, pusiau perdavimu. Rodrigo Ribeiro. Jo stiprus perdavimas, na, šiek tiek gal pernelyg stipriai perdavimą atliko Brazilas. Karpavičius net ir labai norėdamas jau nebesustabdė kamuolio. Ir vėl pozicinis Akmenės krašto puolimas, Šaitas. Suranda jis komandos draugą, Karpavičius šiek tiek pramiegojo dabar Glaucono reidą. 2-7 numeriai, o čia pat Bruklino kontrataka ir muša antrą įvartį Vilkaviškio Bruklinas. Šeimininkai veržiasi į priekį. Wow, kaip veržiasi dabar rungtynių scenarijus. Regis jau atstatė pusiausvyrą Bruklinas, turėtų džiaugtis, bet ne, nepakanka jam to. Ir dar vienas Vilkaviškiečių įvartis. Mindaugas Kasparas, jeigu gerai žiūrėjau, 13-asis numeris. Muša įvartį ir išveda Vilkaviškio komandą į priekį. 2-1. Dabar jau Akmenės kraštas turės rengti šeimininkų vartų šturmą. Pirmasis bandymas netikslus. Andersonas sugeria šį smūgį ir reikės dabar Brazilui pagalbos. Buvo stiprus, tikrai šūvis. Ir šiek tiek prireiks laiko atsigauti. Šešios minutės, 23 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. Lygiosiomis šios rungtynės baigtis negali. Lygių atveju būtų žaidžiami du pratesimai, du pratesimo keliniai po 5 minutės. Ir jeigu ir tai neišaiškintų nugalėtojo, tada būtų mušama baudinių serija.
Po tris baudinius turėtų atlikti ekipos. Na ir jeigu lygus rezultatas iki pirmos klaidos, tuomet būtų mušami baudiniai. Tęsia rungtynės Akmenės kraštas. Šaita su kamuliu. Salės futbolo sirgaliai turbūt žino, jog pasikeitė vyriausiasis treneris Lietuvos nacionalinėje salės futbolo komandoje. Sveikinta buvo su specialistu iš Kroatijos ir tikėtina, kad šiandien jau buvo priimtas, ko gero tik dar nepaskelbtas sprendimas dėl naujojo Lietuvos rinktinės trenerio. Čia didelių netikėtumų neturėtų būti. Žinoma, tai tik mano spėjimas. Manau, kad Dentinio realiausias kandidatas į Lietuvos nacionalinės rinktinės trenerio postą. Kauno Žalgirio strategas iš Brazilijos. Prieš tai jau dirbęs su rinktine. Na ir žinoma, kad Lietuvos salės futbolo rinktinė rengsis 2026 metų Europos čempionato finaliniam etapui, kuris patikėtas mūsų šaliai, taip pat ir Latvijai, didelė atsakomybė ir garbė ir be abejo tenka labai kruopščiai rengtis tam startui, kaip ir prieš keletą metų Lietuvoje vykusiam pasaulio čempionatui. Smūgis į vartus ir vėl apsigina Bruklinas. Lieka mažiau nei 5 minutės. Šaitas smūgiuoja iš toli, dar vienas Beliau kirtis. Nu, netrūksta dabar darbo Bruklino ekipos treneriui, vartininkui atsiprašau, Adamui Vieraičiui. O čia ant parketo vėl atsiduria kažkuris iš šeimininkų žaidėjų. Na, naudojasi turbūt bet kokią galimybę šiek tiek numušti rungtynių tempą. Ir jūsų ekranuose antrojo įvarčio į Akmenės vartus epizodas. Ir čia turbūt reikia visų pirma pagirti Andersoną, kuris prasiveržė varžovų vartų link ir parito kamuolį taip, kad Mindaugui Kasparui liko tik nukreipti jį į vartų tinklą. Minutės pertraukėlė Vilkaviškio arenoje. Ir geltona kortelė. Čia turbūt epizodo kartojimas. Robertas Šaitas tame epizode buvo įspėtas. Ir savo ataką tęsia svečiai. Wellingtonas paspaudžia jį dabar Deividas Karpavičius, bet 3-2. Čia turi kiekybinį pranašumą savo aikštės pusėje Akmenės kraštas. Nebijo jie spaudimo. Na ir dabar labai kruopščiai tenka gintis Bruklino ekipai. Kompaktiškai įsidėlioja žaidėjai, nepalieka didelių laisvų plotų, stengiasi dengti smūgio linijas, bet čia pat Beliau. Ne, atsiprašau, tai buvo 9 numeris Maikolas. Techniškai kulnu mėgino nukreipti kamuolį į vartų tinklą. Nebuvo pats lengviausias sprendimas. Per nelygiau stiprus perdavimas teko Maikolui ir tuomet jis turėjo tramdyti stipriai ir greitai skriejantį kamuolį. O dabar rizikuoja naujosios Akmenės futbolininkai, palieka tuščius vartus ir žais 5-4. Dabar svečiai prieš Bruklino ekipą. Vadinamai skrajojantį vartininkai leido svečiai ir čia pat šansas dabar
šeimininkams padidinti persvarą. Du smūgiai iš eilės ir Karpavičius virš skersinio. Koks šansas dabar buvo šeimininko ekipai. Iš pradžių Buzevičius tiesiai į vartininką, o čia pat Karpavičius turėjo antrąjį šansą, bet jo nepasinaudojo. Na ir gražina savo pagrindinį vartininką į aikštę Akmenės kraštas. Gintaras Repšas grįžta, manau, kad trumpam. Tuoj pat vėl išleis papildomą puolimo žaidėją, taip ir yra. Ir vėl 5-4. Na, čia reiktų dabar į kamuolys aikštės viduryje rombų įsidėlioti, taip ir daro Bruklino ekipa. Nepalikdama laisvos smūgio linijos viduryje visų pirma. Ir labai presinguoti taip pat negali toliai išeiti Bruklinas, nes štai atsiveria laisvi plotai ir laimiai čia labai patikimai sužaidė Bruklino komandos vartininkas. Vietoj gynėjų dabar jis išbėgo toliai iš savo vartų ir sučiupo kamuolį rankomis. Adamas Vyraitis diskutuoja dar su rungtynių arbitru, matyt prašo, kad būtų skirta pražanga, nes varžovas taip pat kietai žaidė šioje situacijoje. 3 minutės ir 8 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. Na, labai šiurkštaus žaidimo čia tikrai nebuvo. Pats Vyraitis nevengė to kontakto ir Wellingtonas užgriuvo ant jo. O čia Karpavičius atsiduria ant parketo. Tolimas perdavimas blokavosi gerai. Karpavičius kamuolį savotiško stulpo pozicijoje ir susidūrė jis su Beliau. Na, o pašokus į orą turbūt labai didelio kontakto ir nereikia. Nepatogiai taip nugriuvo Deividas Karpavičius. Andersonas prie kamuolio. Benas Buzevičius. Degina sekundės šeimininkai. Atsilaikyti laiko ne tiek ir daug. Nepavyko prasibrauti varžovų vartų link šeimininkams. O čia pat koks šansas. Kaip nepataiko dabar beveik tuščius vartus Naujosios Akmenės ekipa. Kairiaja koja smūgiavo svečiai. 13 numeris Wellingtonas čia šovė. Beveik tušti vartai buvo. Ir tikrai dėkinga situacija išlyginti rezultatą. Adamas Vyraitis dabar prašo medikų pagalbos. Na, jau jis desperatiškų šuolių bandė pridengti vartų plotą. Ir nelabai sėkmingai nusileido. Keitimas įvyks Bruklino vartuose. Matyt, prireiks šiek tiek laiko Vyraičiui, kad galėtų visavertiškai užstoti į vartus. Pavalo dar šiek tiek slidų parketą šeimininkų personalas. O Norbertas Vaitekūnas užėmė Bruklino ekipos vartus. Didelė atsakomybė šiam jaunam žaidėjui. 19 metų yra Norbertui Vaitekūnui. Na ir tikrai, jei jis sugebės atsimušti iki pat rungtynių pabaigos ir nepraleis įvarčio, na, nusipelnys šilčiausių turbūt tiek savo sirgalių, tiek ir komandos vyriausiojo trenerio Mindaugo Grigalevičiaus žodžių. Wellingtonas į dešinę. Stevenas Maikolas, Wellingtonas. Čia pat Beliau. Wellingtonas. Na ir nevengia šiek tiek pakilti Bruklino futbolininkai ir dėka aktyvios gynybos sugeba perimti kamuolį. Čia ieškojo laimės atakuodamas tuščius vartus Bruklino žaidėjas, bet juos jau spėjo užimti aikštės futbolininkas. Ir čia pat pražanga. Na, viskas logiška ir suprantama. Šioje situacijoje buvo svarbiausia nepaleisti varžovų į kontrataką, nes vartai tušti. Prisiima dabar geltoną kortelę Akmenės ekipa. Gustavo
palieka aikštė, kaip ir kiti Bruklino žaidėjai minutės per traukėlę. Vilkaviškio arenoje. Ir baudos smūgį atliks Bruklino žaidėjai Andersonas prie kamuolio. Ramiai jisai dalinasi kamuolio su savo tėvinainiu Gustavo. O Gustavo dabar jau spaudžiamas ir pražanga. Beliau nusinešė tiesiog gerokai aukštesnį varžovą. Pernelyg nesistengdamas perimti švariai kamuolio. Ir diskutuoja dar apie kažką su arbitru Beliau, bet pražanga buvo tiek akivaizdi, kad nėra čia kuo kalbėti. 10 metrų baudinys skiriamas į Akmenės komandos vartus ir puikus šansas padidinti persvarą Bruklino ekipai. Prie kamuolio Andersenas stoja. Gustavo atiduoda sviedinį savo komandos draugui. Ir taip, Andersonas vis dėlto bandys nubausti Gintarą Repšą. Labai svarbi akistata. Įmušus įvartį, ko gero Akmenės šansai sumažėtų labai ženkliai. Laiko, žinoma, dar yra. Salės futbole situacija gali pasikeisti net ir komanda atsilikinėjant didesnių rezultatų, bet žingsnis bronzos link būtų žengtas labai didelis. Andersonas susikaupęs prieš 10 metrų baudinį. Dar arbitras prašo pavalyti aikštelė. Na, nežinau, ar turi aiškiai nusimatęs kampą, į kurį muš Andersonas, ar elgsis pagal situaciją, atsižvelgdamas į vartininko judesius. Bet kuriuo atveju labai didelė atsakomybė dabar užgula Brazilo pečius. Patyręs šis žaidėjas, netrukus jam sukaks 30 metų po mėnesio, taip kad matęs šilto ir šaltojo Andersonas. Na ir ne vieną tokią akistatą laimėjęs jis per savo karjerą. Pamatėme ir šį sezoną, susikaupęs Andersonas įsibėgėja, jo smūgis į vartus ir gelbėja svečius vartininkas Gintaras Repšas. Puikus vartininko epizodas, labai patikimai atrėmė Andersono smūgį. Pirmiausia, reikia pagirti vartų sargą už puikiai užsiimtą padėtį. Išbėgo jis toli iš vartų, salės futbolio leidžiama palikti vartų liniją. Ir sumažino smūgio kampą, na ir plačiais mostais atrėmė Andersono smūgį. Ohoho, kokį šansą paleido dabar Bruklinas užsitikrinti bronzos medalius, arba jau labai prie jų priartėti. O čia pat spaudžia šeimininkus naujosios Akmenės ekipa, kliūna už linijos dabar Andersonas, nieks jam netrukdė, bet slystelėjo šiek tiek Brazilas. Gustavo, Andersonas ir Beliau
tikojo kamuolio. Audrius Brokas. Jo perdavimas. Wow, kokia galimybė dabar Gintaras Čibirka. Na, tiesiog idealios progos sulaukė Gintaras Čibirka. Audrius Brokas ją sukūrė ir nepataikė į vartus patyręs 46 metų veteranas. 50 sekundžių lieka iki rungtynių pabaigos ir Gintaras Čibirka taiso savo klaidą. 46 metų netrukus būsiantis veteranas muša trečiąjį Bruklino įvartį ir jau spindi bronzos medaliais Bruklino ekipai. Vėl Audrius Brokas, vėl jo rezultatyvus perdavimas. Pakelia galvą ir pamato atsidengusi savo komandos kapitoną, na, o Gintaras Čibirka su artėjančiu 46-ojo gimtadieniu sveikina turbūt pat save ir savo gerbėjus. Vos 5 dienos liko iki Gintaro Čibirkos gimtadienio, na ir turbūt tas 5 dienas, jei Bruklinas laimės, tikrai galės švęsti bronzos medalius ir savo artėjantį gimtadienį. 38 sekundės iki mačio pabaigos, vėl keičia vartininką aikštės žaidėjų Akmenės kraštas. Gustavo išsaugoja kamuolį, dar surenks ataką, ko gero svečiai, bet jie skuba taip pat, netikslus perdavimai, nervų karas dabar Akmenės krašto stovykloje. Bagočius smūgis į vartus ir kaip pasiaukojamai dabar žaidžia Bruklino vartininkas. Geras perdavimas atkirtęs net 3 Bruklino žaidėjus, bet čia vartininkas didvyriškai tiesiog eina į kontaktą su varžovu, griūna po kojomis ir gelbėja komandą nuo įvarčio. 16 sekundžių. Švieslentėje lieka Akmenės kraštui. Gaudo kvapą svečiai, aišku, gan intensyvios rungtynės. Labai dinamiškas antrasis kėlinys, didelis žaidimo tempas. Na ir jau tikrai jėgų trūksta Akmenės krašto ekipai. Čia Beliau susijėmęs už galvos, nežinia ar iš apmaudo, ar dėl to, kad jaučia kažkokius skausmus. Ir suteikiama pagalba Adamui Viraičiai. Kaip ir minėjau, tas pasiaukojamas jo žaidimas pastarajame epizode, kai išgelbėjo komandą nuo įvarčio, kainavo turbūt šiek tiek sveikatos Adamui Viraičiui, bet kągi, jei viskas pasibaigs taip, kaip ir turi pasibaigti, turbūt spės išsilaižyti žaizdas Adamas Viraitis iki kito sezono. Na, matysime, kaip ir ką dar sugebės pasiūlyti Akmenės kraštas, atsidūręs ant prarajos krašto. Vėliau pasirengęs pradėti išpuolį. Na, reiktų kuo greičiau dabar turbūt Akmenės kraštui smūgiuoti į vartus, bet ne, ruošia tiesiog paskutinį išpuolį. 10 sekundžių, 9, 8, 7, 6, 3, 2, 1 ir triumfuoja Vilkaviškio Bruklinas. 3-1 laimėtas atsakomasis mažojo finalo mačas ir bronzos medaliai keliauja į Vilkaviškį. Mažo Suvalkijos miestelio komanda perrašo Lietuvos futzalo istoriją. Pirmą sykį istorijoje užkopdama ant trečiojo pakilos laiptelio džiaugiasi komandos futbolininkai. Vilkaviškio Bruklinas nusipelnė šios pergalės mažajame finale. Pirmosios serijos rungtynės baigėsi 3-0 jų naudai varžovų tvirtovėje. Na, o šįsyk atkaklesnė kova, bet visiškai pelnyta Bruklino pergalė. Na, turbūt pirmiausia paminėkime komandos vyriausiai trenerį Mindaugą Grigalevičių ir jo įdėtas pastangas šį sezoną. Buvo tikrai daug apmaudžių nesėkmių, daug išbandymų, bet vis dėlto galiausiai Bruklinas triumfuoja.
bronzos medaliai netrukus turbūt pasieks šios vietos laimėtojus. Dabar matome, sveikina juos ir varžovai. Taigi bronzos prizininkais tapo Adamas Vieraitis, Gintaras Čibirka, Rodrigo Ribeiro, Gustavo Andersonas, Norbertas Vaitiekūnas, Titas Vitkauskas, Benas Buzevičius, Deividas Karpavičius, Artūras Pečiulis, Mindaugas Kasparas, Justas Lasevičius, Audrius Brokas, Paulius Krakauskas, mano minėtas vyriausiasis treneris Mindaugas Grigalevičius. Taip pat ir dėl traumų šio sezono negalėjo aikštėje užbaigti Ignas Raštutis. Dar galbūt ir keletas kitų žaidėjų, kurių nebuvo registruota paskutinėme mače, bet kuriuo atveju štai koks triumfo ratas ir triumfo šokis Vilkaviškio arenoje. Sirgalių ir komandos gerbėjų padėka savo numylėtiniams jūsų ekranuose. Na, seniai turbūt tokį vaizdą teko matyti, kaip gerose kaimo vestuvėse suka ratelį dabar visa Bruklino arena, be ne 100 žmonių, kaip per gerą balių. Bet, žinoma, švesti yra ką, taigi dar kartą sveikinimai Bruklino ekipai. Na, turbūt paguodo žodžiai Akmenės kraštui, antrą sezoną iš eilės liekančiam per žingsnį nuo medalių. Nieko, bus turbūt ir jų sezonas, ateis ir jų laikas. Na, o dabar metas švesti Vilkaviškio Bruklinui ir laukiame žinių iš didžiojo finalo Kaune, kur Kauno Žalgiris žygiuoja savo aukso medalio link dvikovoje su Jonavos Vikingais. Aš, komentatorius Zigmas Jurevičius, atsisveikinu iki kito sezono ir sakau jums sudie.
Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Topo centras – didžiausias namų elektronikos prekybos tinklas Lietuvoje. Net 33 parduotuvės. Daugiau nei 100 tūkstančių prekių. Visame pasaulyje pripažinti prekių ženklai. Topo centras. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Vytis – daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango print. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Bet jo namuose atsirado bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgau jėgos. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Futbolo radijas Radio Centras. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Topo centras – didžiausias namų elektronikos prekybos tinklas Lietuvoje. Net 33 parduotuvės. Daugiau nei 100 tūkstančių prekių. Visame pasaulyje pripažinti prekių ženklai. Topo centras. Thank you.